Prašau, Stasi, skanaus. Ačiū, pradai, ačiū. Koks aromatas, a? Nieko nėra gyvenime svarbiau už artimą žmogų, kuris žino, kiek pipirų pribert, kuris atsimena, kad mėgstu aštrų maistą. Būna, kad ir žmona užmiršta, ar ne? Bobos yra bobos, o tikra draugystė tai tik tarp vyrų. Stop, palauk. Ne, gerai, nevargink. Šitas yra pridegęs. Ne, pranai, man patinka apdegus. Ne, ir pipirų čia privaryta daug gerai. Neduosiu. Ne, sakau, tas blogas, čia šefo garbės reikas. Geras, man patinka, tu savo degęs, pipirų. Ne, sakau, šitas blogas, ne, im gerą, stop, im gerą. Šūdina šitas. Išnešiu toliau nuo pagundų. Šūdinas situacija. Šūdinas mano gyvenimas. Viskas šūdina. Oi, kaip gerai, pradai, prisijėdžiau, kaip koks šernas, supranti. Būtų gerai dabar alučio ant viršaus. Įsivaizduoji, 4 valanda, o taip karšta, ne? Gal tikrai reikėtų atsigaivinti, ne? Nu, tai nešk tą alų. Nebaik, nu, alų. Alu, baig, tiek prisivalgius alų nesveika gerai. Širdžiai apkrova ir iš vis, nuolaus svoris auga. Sesi, reikėtų kaip nors aktyviai. Gal einam įsimaunam, ką? Tak, ką tu čia dabar sugalvojai? O prisijėdus tiek, tai maudyti sveika, ką? Ne, tai aš nesakau iš karto, tai einam. Tik kol nueisim, greičiau susivirškins. Tai, kad aš ir maudimkių nepasijėmiau. Ir kas, tai kam tas maudimkis? Tai su šeimininiais. Tai sakai, su šeimininiais? Nu, tai kaip panemūnė, ten negyvas dvasios, ten niekas neužsuko, niekas nematys, nu, gali numirti, niekas tavęs nesuras. Nu, tai gal tu ir teisus klausyk. Na, tai stabdai žmogus visą gyvenimą savę, tai gal einam tada. Einam. Vanduo, žinai, geriau negu alus atgaivina. Tu žinai, pradai, man anksčiau reikėjo pagalvot apie sveiką gyvenimo būdą. Bet jau per vėlų dabar. Niekada nėra per vėlų, Stasi. Stasi, ateik čia. Ateik. Ką? Ateik čia. Ko nori? Ateik. Na, aš pagalvojau, tu stiprus. Da. Einam imtynių. Eik tu savo. Nebijok. Eik tu savo. Ateik tu savo. Dar kokią pabakti. Negaliu aš taip. Ale, tu klausyk tu. Tu mane išgazdinai, klausyk. Aš jau įsigandau, žinai. Ale, tu klausyk, tu dar stiprus, kad tave kur vėlėjai, a? Ach, tu, a? Išgazdinai tu mane. Ale, tu žinai, pranai, smagu buvo pasiautėt. Bet vandenį galinėtis, tai žinai, jau ne tas amžius. Vienu momentu, kai tu mane panardinai, tai žinai, aš pagalvojau, kad jau viskas. Jau prigersiu, galvojau. Ale, tu gerai apskaičiavai, kiek man oro užteks. Dar porą sekundžių ir aš jau būtų viskas. Man būčiau prigėręs. Tai matai, matai, kokia būtų mano pabaiga buvus, a? Žmogau, niekada negali žinoti. Kada ir kokia pabaiga laukia. Taigi, vat už tai. Stasi, sakau, pažiūrim, kieno ranka stipresnė, ką? O kiek tu numesi tą akmenį? O šitą tai mes galim, o čia tai pranai, aš tave apdėsiu kaip vaiką. Būk ramos. Nu, žiūrėk, pranai. Opa! O, šaunuolis, Stasi. Nu, o dabar tu. Net nepirsteliai. Nu, bandyk tu dabar. Да.
Na ką, aš tau sakiau, Pranai, kad laimėsi, a? Ar nesakiau, a? Kiek ten laimėjai, nedaug betruko būtų buvęs lygis. Kur tau lygiosios, Pranai? Iki lygiųjų tau buvo, kaip peščiom iki Kinijos. Nesipūstas, nesipūst, na gerai. Na ką, po tokios olimpinės treniruotės reikia truputėlį pasistiprinti. Ties kažko, kad tu sugalvosiu. O, riešutukai, a? Kaip tik gerai, po tokios treniruotės gerai, riešutukai. Užkrimsim, užkrimsim. Pranai, gal tau padėtų? Ne, ne, viskas tvarkojim. Ne, viskas reikia. Reikia baigti, reikia nustoti žaisti, kaip kad nusipelė. Reikia veikti. Reikia dėti. Pats užsprings ir nereikės rankų teptis. O velnės yra šutai. Valgiau, valgiau ir staiga. Negerai, Pranai, kad pasaga nukrito. Nusisuks laimė. O Jėzų, palik, nelies, tegul guli. Pranai, pasaga visą laiką turi kabėti. Kitaip laimės neneš jinai. Man šiam gyvenime jau nebematyti laimės. Pranai, kodėl tu mane atgaivinai, ką? O tu durnas. Kaip tai kam? Kad gyventum. Taigi tu mane turi nužudyti, Pranai. Ką? Na ne, ašgi viską žinau, Pranai. Na ko tu lauki? Na ko tu lauki, Pranai? Na kam tos vaišės, kam tie žaidimai visokie, tai maudynės, Pranai? Nesuprantu, apie ką tu kalbi. Ašgi viską žinau, Pranai. Ko tu lauki, ko tu tempi gumą? Man būtų daug geriau, jeigu tu mane nudoptum, o ne koks nors ten bulvinis runkelis, Pranai. Na ko tu lauki, nestabdyk savęs, Pranai, pirmin. Nestabdyk savęs, Pranai. Tai kiek aš dar turiu laiko? Iki vidurnakčio. Tai nedaug. Klausyk, Pranai, ar negalima būtų padaryti taip, kad viskas įvyktų greitai ir neskausmingai? Ar tu galėtum, pavyzdžiui, kaip vištai galvą nukirsti, išmesti iš bažnyčios bokšto, arba pastumti, kaip po mašina po ratais, ar na, kaip lėktuvo katastrofoj. Ei, čia kuris iš mūsų žudikas, to ar aš? Irgi man pradėjo diktuoti sąlygas. Nesikišk, aš jau kaip nors pats sugalvosiu. Gerai, Pranai, gerai, pasitikiu tavim. Pranai, ar tu gali išpildyti paskutinį mano norą? Juk aš turiu teisę į paskutinį norą. Pabėgti nesugalvoji? Na ką, tu kur aš bėgsiu, vis tiek mane pagaus. Bet to bėgdamas tave į bėdą įtrauksiu. Na, Pranai, tai ar išpildysi paskutinį mano norą? Gerai, gerai. Koks tas tavo paskutinis noras? Ne, nu aš suprantu, Stasy, nu būtum kokios gražios mergos užsimanęs, ar skaniai prisivalgyt, o dabar, nu, nesuprantu aš tavęs. Ei, Pranai. Mergų turėta, maisto prisiryta gyvenime sočiai. O va, vaikystė prisiminti, pasilinksminti prieš mirtį. O štai kas svarbiausia. Nu, einam, Pranai. Ne, eik tu vienas, aš čia palauk. Ne, Pranai, vienas aš neįsiu. Toks mano noras, tu gi žadėjai išpildyti. Einam, Pranai. Nu, nesąmonė, nu. Dabar su šitu supsės. Vainu. Nu? Eik. Sės, Pranai. Pasisupsim. Ja? Nu.
Op. Stop. Opa. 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 Juk tai buvo paskutinis mano noras pasisupti karuselėse. Dabar aš ramus, nieko man daugiau nereikia, tik gražiai numirti. Juk pasiruošti gražiai mirčiai nenuodėmė, ar ne? Ne. Tai va, Pranai, tai va, matai. Tu žinai, Pranai, aš turėjau tokią svajonę. Visą laiką norėjau ateiti čia su sūnum. Tu buvai man kaip sūnus, Pranai, visą gyvenimą. Savo neturėjau. Aš tavim rūpinausi, kiek galėjau. Tu manai, kad aš šiaip savo tau gerti neleido. Tu manai, kad aš šiaip savo tave išsiunčiau į tolimus kraštus nuo pagundos. Pranai, aš tave dabojau visą laiką. Stasi, po velnių. Tai vadinasi, viskas per mane. Jeigu nebūtų mane išsiuntęs į tos kraštus, tas ir prakeiksmas nebūtų tave atsivėjęs. Komisaras Žaltys specialiai tai padarė. Jis žinojo, kad man bus sunku tave nužudyti. Tu jam nieko blogo nesi padaręs. Vadinasi, viskas per mane. Nieko tokio, Pranai, nieko tokio, viskas gerai, tokie mano lemtis. Pagyvenau ir užteks. Ačiū tau, Pranai, kad išpildė mano norą. Pranai, tu ką, verki ar ką? Ne, baig, ne. Čia vėjas kažką įputė į akį. Nu, tai tada gerai. Ačiū tau, Pranai, kad išpildė mano norą. Dabar aš esu ramus, galiu ramiai numirti. O šiaip jau aš visą kaimą užknisau. Ar ne tai, Pranelį, ką? Nu, nežinau, kaip su visu kaimu, bet mane su savo tom kalbom ir su tom karuselėm jau tikrai užknisai. Nu, talentas, Pranai, talentas, matai. Jau ką turi, tą turi. Nu va, Pranai, apsirengiau gražiausią savo kostiumą tai progai. Tai kiek aš turiu laiko? 20 minučių. Nu, tai per tą laiką nekažin ką jau nuveiksiu. Žudyk, Pranai, žudyk, bičiulį. Aš pasiruošęs susipažinti su šėtonu. Ne, nu, palauk, atsidin, nu, 20 minučių dar yra, nu, nežinau, kavos kokias išgerkime, ar ką? Ne, Pranai, aš pakankamai tonizuotas nuo karuselių, o be to turint galvoj, kad aš greitai mirsiu, tai, žinai, mėguistumo jokio pas mane nėra. Pirmin, Pranai, pirmin. Na ką, praskydai, ką? Tiek metų trunijai toj savo rabijoj ir nieko neišmokai, ką? Tik tai šaudyti iš tolo į svetimą, ką? Skistakiau šito, ką? Nebereikalą ją ne iš šauna pasuko. Jai neužteko tokio mazgotės kaip tu. Nu, tik neaiškink man, gerai? Jau didesnis mazgotės kaip į mūsų Jadzikas, jau aš nežinau. Iš kur tu žinai, kad tik Jadzikas vienas ją tvarkė, ką? Gaisriuose buvo ir daugiau vyrų. Pranai. Ką čia noriu pasakyti? Pranai, kadangi aš jau greitai vis tiek mirsiu, aš tau noriu prisipažinti, kad aš irgi su Jane ne kartą pasismaginau. Oi, cypavo, mama. Oi, cypavo, klykavo iš malonumo. Ką tu pasakėjai?
Tu sceną sutriau. Klausyk. Suskitų mane į Arabiją įsiuntė, kad galėtum su mano buvą smagintis, ane? Norėjai gražus mirties. Vo tau graži mirtis. Žudyk, pradai, žudyk, kad tikrai čia viskas pasibaigtų. Žudyk. Dės, sutrūdinsi snutį. Pala. Tai jeigu tu sakei, kad smaginasi su mano ją, ne? Tai tu turi žinoti, kur pasi apgamas yra, ką? Apgamas? Aš kur aš prisiminsiu, jinai visą apgamuot. Visa tai visa, bet vienas apgamas buvo toks ypatingas. Na, nepastebėjau. Nepastebėjai? Vot nepastebėti neįmanoma, nes jis yra delno dydžio. Oi, suskitu. Galvoju, mane išprovokuosi, kad greičiau tave nužudyti. O kaip kitaip, Ranai, kaip kitaip? Tuoj ateis komisaras atvažiuos, paim tavęs. Jis ir manęs gyvo nepaliks. Kas geriau, vienas lavonas ar du lavonai, a? Perduok jam šitą. Jis žino, kad su šituo daiktu aš kaip gyvas nesiskirčiau. Nu ką, sudė, bičiulė. Sudė. Jis kaip gyvas, niekam nebūtų šito atidavęs. Vadinasi, jis... Miręs. Tavo skola išpirkta. Mui dar tuos pinigus gražintum, kur buvai nufyrinęs. Tai iš viso vertės nebūtų. Ką aš tau sakiau, prietranką tuo? Mes pilnai atsiskaitę. Būtų prakeiktas. Važiuok, karve tu! Kas yra? Kur reikia? Užeikit, neužrakinta. Sveikas, Pranai. O Jezu, Artūra, nu ko tau dabar? Kelkis, Pranai, skubus reikalas. Koks reikalas? Seniūnas dingo. Aš tiriu jo bylą. Kaip tai dingo? Nu va, dingo seniūnas. Nežinau. Gal užgėrė? O gal į miestą išvažiavo? Nu ne, supranti, jam tai nebūdinga. Jis buvo susitaręs dėl susitikimo ir netėjo. Susitaręs? Taip. Paskutinį kartą prieš kelias dienas matė, kaip maudytės upį kartu. Tai gal žinai, kuris yra? Mes maudėmės? Taip. Žalio supratimo aš neturiu. Sakė, į seniūnų sueigą važiuos. Seniūnų sueigą? Jo. Kažkaip labai iškrypeliškai skamba. Aš nežinau, nebuvau. Manęs nekvietė ir aš ten nenoriu važiuoti. Labai buvo karšta. Mes jau taip kaip ir senai susitikinėjom. Ir jau ne kartą. Ir ne du. Ir vis kaip kokį pacanai slapstomi. Jo, ir ne du. Ir aš net suskaičiavau 34 kartos. Na, žiūrėjau ir skaičiuotoje. Aš noriu būti čempionu. Tu žinai, aš kiekvieną kartą taip atsimenu. O, viską atsimenu. Viską atsimenu. Kas čia? Felicija, ar tekėsi už manęs? Tai taip netikėta. O Dieve. Taip, sutinku.
mano žiaurioji pedagogė pirštą. Ida, o kaip mano sūnus reaguos? Kaip jis viską priims? Felicija, jis bus laimingas.